Grįžimas neprasidėjo nuo žingsnio, jis prasidėjo nuo nutylėjimo. Pasaulis aplink atrodė tas pats, krentantis lapas, čiurlenanti upė, tolimas vaikų juokas, kurį dar vakar jis vadino svetimu. Bet kažkas buvo pasikeitę, ne pasaulyje, jame. Algirdas ėjo per miestą, kurio griuvėsiai dabar tapo kodu. Gatvės šviesos mirgėjo ritmu, lyg kalbėdamos Morzės abėcėle. tu čia ne svečias, tu čia architektas. Kiekvienas žmogus turėjo kitą veidą, bet tas veidas kalbėjo tą pačią tylą, ne žodžius, laukimu. Jis jautė, Jie taip pat sapnuoja, bet dar nepabudo, kiekvienas jų kitas aš. pagalvojo jis prie turgaus prekystalio. Moteris, kuri jo anksčiau nepažino, dabar šypsojosi lyg akys žinotų. Senolis iš maldos neprašė, tik palietė jo ranką ir padavė mažytį akmens simbolį. Spiralę, Žvaigždžių gimimą tu rašai žaidimą iš vidaus, kalbėjo balsas. gal kapsulės likutis, Gal jis pats, bet ne tam, kad pabėgtum. tam, kad primintum. Tai prasidėjo per tvarką. Algirdas ėmė daryti mažus veiksmus, kurie nepriklausė sistemai. Pažadino vaiką iš Baimės sapnų apkabinimų, ištarė atleidimą tam, kuris jį išdavė žvilgsniu, žengė į vietą kur niekas nedrįso. ir atnešė ten tylą. Veiksmai buvo maži, Bet sistema pradėjo trūkinėti, veidrodžiai nustojo, atspindėti, laikas nustojo, būti linijinis, žvaigždės ėmė šnibždėti naktį. ir tada Algirdas suprato, Tai nėra kova, tai kūryba. Ir kiekvienas, kuris atsimena, kas jis yra. pradeda rašyti pasaulį iš naujo.